Seimas metams pratėsė dabartinę pedagogų atlyginimo mokėjimo tvarką. Tokiu būdu siekiama leisti išsamei ir atsakingai išdiskutuoti ir sukurti etatinę mokytojų darbo apmokėjimo sistemą. Valstybės ir savivaldybių įstaigų darbuotojų darbo apmokėjimo įstatymas numato, kad iki šių metų rugpjūčio 31 dienos mokytojams, pagalbos mokiniui, specialistams, mokyklų vadovams, jų pavaduotojams ugdymui, ugdymą organizuojančių skyrių vedėjams įstatymas visa apimtimi netaikomas. Anot pataisų iniciatorių, netikslinga nuo rugsėjo 1 dienos leisti įsigalioti įstatymui visa apimtimi ir keisti dabartinę pedagoginių darbuotojų darbo apmokėjimo tvarką. Reikia nepamiršti, kad mokytojų algos tvirtinasi ir tarifikacija rugsėjo mėnesio, ne sausio 1 dieną. Tai iš esmės galėtų būti tokia situacija, mokytojas, kuris pagal tarifikaciją turi 13 valandų, ne, kaip mokytojas, o etatinio apmokėjimo reikėtų 18. Tai jam sumažėtų alga realiai, nes jisai nedirbtų pilno etato. Tai tas pagrindas pagrindinis ir buvo, kad komitetas nusprendė, kad reikia priimti nuo rugsėjo 1, taip kaip ir buvo planas ir iš vyriausybės. Ir po svarstymo metu lygiai taip pat buvo mintis, kad nuo rugsėjo 1, kada mokytojai ateina, gauna naujas klases, mokiniai ir pagal darbo krūvį. Opozicijos kritika, kad taip valdantieji atitolina atlyginimų pedagogoms kėlimą, pataisoms pritarė Seimo nariai vadina nepagrįsta. Nuo pažadų tikrai niekas nesitraukė. Tai ir svarstymo metu komitete buvo ir švietimo ministerijos atstovai, ir mokytojų profsąjungos atstovai, ir profsąjungos atstovai patvirtino, kad jau tas modelis kaip ir visas suderintas tarp švietimo ministerijos ir profsąjungos. Likė tik tai maži niuansai, kuriuos likė suderinti. Aš manau, kad nuo rugsėjo 1 kitų mokslo metų šitas modelis įsigalios. Anot pataisų iniciatorių, per laiką iki įstatymo įsigaliojimo bus galima sukurti etatinę mokytojų darbo apmokėjimo sistemą, kad finansiškai nenukentėtų nei vienas mokytojas ir švietimo darbuotojas, kad nebūtų dirbtinai didinama socialinė įtampa.